de ti, nació de mí, de la esperanza. Amor para los dos, nació del alma. Ir putojančias bangas. Laiši šventa ugnis, šviečia. Imk šį žiedą mano meilės ir ištikimybės tau ženklą vardu Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Vytautai, imk šį žiedą mano meilės ir ištikimybės tau ženklą vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Pasveikinti vienas kitą dabar. Impulsi. Nu, jau pasitarės. O, sunki dalia, matai. Nu, patlojam, patlojam. Nu ir pažiūrim. Iš meilė. O pažiūrėtum dabar, kodėl. Ir tikrai ne dėl pinigų. Papoja! Kaip jums, jo, būtų, tai kaip jums atrodo, ką reikia daryti? Ką? Nu? O jūs tikia, reik nukirpti? Pasodink medį! Pasodink medį!